gegužė saulėj dega, lyg širdis melų apnešta, lyg širdis melų ir dūkių apnešta. Angelas ir daina Tik tai tu ir aš. Radijo stotis Lietus. Šiandien ir toliau laikysis šalti orai, praneša sinoptikai, temperatūra nuo 10 iki 15. Vilniuje ir Šiauliuose bus 15, Kaune ir Panevėžyje 14, Klaipėdoje kiek šilčiau, apie 12 laipsnių šalčio. Tai įdomu. Kai ruošiu šią informaciją,